Kadangi man scenoje skirtas laikas šį vakarą baigėsi. Norisi pagiruoti kažką visai seno, labai labai seno. Kai man buvo maždaug gal 17 metų, aš parašiau šitą dainą. Tada dar nesupratau, ką dariau. Bet smagu, kad jūs suprantate. Žiūri aplink, stebėsi viskuo. Daiktus matai savo šviesoj. O jeigu viskas yra ne tai, ar tu pasaulį regi atvirkščiai? Galbūt ne garsas skamba tylo, o tyla garsa. Galbūt ne šviesa žyba tamsa, o tamsa jose. Kiek dar nedaug suprantam mes. Žiūri aplink, viskas tvarko. O ar žinai, kas bus rytoj? Kai pasaulis apsivers, kitom akim žiūrėt privers. Galbūt ne garsas skambės tylo, o tyla garsa. Žinome mes, galbūt ne šviesa žyvės tamsa, o tamsa jose. Kiek dar nedaug suprantame mes. Tu pabandyk, pasižiūrėk, gal kiek ne taip, gal kiek kitaip. Tikiu paprasti daiktai apsivers, ką nors nereikėtų ir naujo atvers. Galbūt ne garsas skambės tylo, o tyla garsa. Ką be kyla, žinome mes. Galbūt ne šviesa žyvės tamsa, o tamsa jose. Kiek dar nedaug suprantame mes. Visi kartu! Ačiū jums labai.